Šiandien tema – turinys prieš kontekstą. Turinys nėra turinys. Kodėl? Dažnas pradėjęs kurti turinį susiduria su 3 pagrindiniais klausimais, kuriuos mes girdime. Tai yra, pirmas, kodėl tokios mažos peržiūros? Antras, man nepavyksta parduoti. Ir trečias, ką tokia daro kiti, kad jos mato, manęs ne. Taigi pasitengsiu per 10 minučių papasakoti jums, kaip pasiekti norimų tikslų, kuriant turinį per 4 punktus. Bet iškart prieš tai noriu paprašyti jūsų, kad parašytumėte man, kokios temos jums yra aktualiausios kuriant turinį. Bet aišku, prenumeruokite mano kanalą ir pasidalinkite šio video su tais, kurie straglina kurti savo turinį. Visas šis epizodas yra suskirstytas į potemes. Tad, jeigu norite taupyti laiką, pasižiūrėkite, kokios jūs yra ir galite tiesiog skipinti, kurios jums nėra aktualios ir žiūrėti tik tai tas, kas jums naudingiausia. Taigi vis dėlto, kodėl aš pradėjau nuo to, kad turinys yra nelygu turiniui. Žiūrėkite, pradėkime nuo pačių pagrindų. Kas yra turinys? Turinys yra formatas. Tai yra apvalkalas jūsų minčiai perteikti savo norimai tiksliniai auditorijai. Taip? Taigi, turinys yra tik tai forma. O tai, ką jūs kalbate, kaip jūs kalbate, kam jūs kalbate, yra kontekstas. Aš visą laiką laikausi to principo, kad kontekstas yra svarbiausia. Svarbiausia yra tai, ką aš ir pasižiūrėjau. Taip, šiandienos mano struktūra, scenarijaus yra aprašyta, specialiai parinkė šitą knygelę. Čia tokia, kaip sakant, mano jau kaifas, ane? Aš prieš tai turiu susirašyti apskritai pačią didžiąją strategiją, kokie bus mano turinio vienetai, ar ne? Tada aš kiekvieną jų detalizuoju ir tai yra vėlgi, tai yra tik tai antraštės. O visa tai, ką aš kalbu, nėra įrašyta į suflerį arba teleprompterį, kitaip dar vadinama. Bet ir taip galima daryti, apie tai galima bus vėliau šiek tiek pakalbėti. Todėl man kartais ir sunku, kaip ir dabar, ne? Būtinai paliksiu šitą dalį, kad sunku tikrai yra kalbėti raiškiai į kamerą, daug lengviau yra kurti podcastus, ar ne, ir iš pokalbio įsidėlioti tam tikras iš pokalbio einamasis dalis, kadangi, žinote, prie baro prisėdus kalbėtis lengva. Įsijungi kamerą, gerklė užsidaro. Mes dažnai išgirstame, kad pradedantis kurti turinį, dažnai klausia, o kokių man priemonių reikia? Ne nuo to mes pradedam. Kai mes žinosime, kaip mūsų žinutė geriausiai perduoti, tik tada mes žinosime, kokios įrangos mums reikia. Bet atskirkime tokį dalyką, kad turinys yra formatas. Tai yra kaip saldainių įpakavimas iš principo. Ir žinokite, vienas yra toks labai įdomus dalykas. Ne visą laiką nuo to, ko pradedi, yra teisingiausia tavo norima auditorija. Ta sužinai per laiką. Taip, kartais užtenka telefono. Garsas yra būtiniausias dalykas po kameros pasirinkimo, nes kamera gali būti ir veiksmo kamera. Kamera gali būti ir handicamas. Beje, su šituo aš filmavausi pirmame epizode. Dabar aš filmuojuosi nufotografuosiu, kaip atrodo mano aplinka. Matote šitoje nuotraukoje. Bet iš tiesų pats svarbiausias iš visų dalykas yra jūsų tušinukas, jūsų užrašų knygutė. Kartais, jeigu nemėgstate arba neturite kur pasidėti savo užrašų knygelės, jūs galite naudoti telefono diktofoną, užsirašinėkite mintis ten. Yra dabar ir dirbtinio intelekto įrankių, kur audio įrašus sukėlus jau galite gauti, dokumentuoti rezume savo visų šitų minčių ir idėjų, kurias jūs, tarkim, sugalvojate, aš būtinai pakalbėsiu apie tai, einant ten gatve, ar perkant kavos, ar tai prekybos centre, kur nors, nesvarbu kur. Tos idėjos, kaip mes žinome, ateina netikėtai, bet jas reikia kažkur užfiksuoti, nes jums reikės tai sudėlioti vėliau į turinį. Jeigu jūs pagalvosite, kad prisiminsiu vėliau, jūs jau pamiršote. Taigi svarbiausiai, pateikiant savo turinį, yra susiplanuoti gerai scenarijų. Scenarijų galima planuotis jau tais 2 būdais, kuriuos aš paminėjau. Lygiai taip pat galite naudoti, tarkim, pavyzdys. Notebook LM, Google nemokamas įrankis. Ten galite sudėti šaltinius, pasirašyti užklausą ir tada jums parašys apžvalgą viso
visų tų šaltinių, kuriuos jūs surinkote savo turiniui sukurti ir tai palengvina labai darbą. Kai mes žinosime, kaip mūsų žinutė geriausiai perduoti, tik tada mes žinosime, kokios įrangos mums reikia. Taip kad čia yra 5 dalykai, kuriuos reikėtų atkreipti dėmesį. Tai yra asmeninis brandingas, asmeninio identiteto paieška, asmeninio identiteto nustatymas arba archetipo sukūrimas ir paskutinis įgūdžių komplektas, kurių mums reikia, kad būtume profesionalūs istorijų pasakotojai. Tai yra viešasis kalbėjimas, pasakojimo struktūra ir jūsų individuali sistema. Dėl šito paskutinio punkto. Jūsų individuali sistema tai yra, kartais reikia tam tikrų įrankių, tarkim, tiek ir skaitmeninių, kas yra susiję ir su dirbtiniu intelektu, tiek jūsų darbotvarkės valdymo. Yra tam tikrų CRM arba platformų, kaip jos įvardina, kurios jums padeda su turinio kūrimu, jo planavimu, jo vykdymu ir plėtojimu. Apie tai mes pakalbėsime kitose dalyse. Dabar ne tai svarbiausia. Taigi antroji dalis labai svarbi. Kaina. Kiek man visą tai kainuos? Jeigu aš jau žinau, kas mano auditorijai yra geriausia, ar ne, į ką apvilkti mano istoriją, aš tada matau, kokių man priemonių reikia. Taigi taip, tiesiog telefonu ir kokybišku garsu mes jau galime perteikti žinutę. Dar pamiršau apšvietimą, bent jau nedidelę lemputę. Yra tokių rinkinių, kurie yra skirti mobiliografijai, taip vadinamai. Taip, tai yra pigiausia daryti, bet to mes turime pasirūpinti, nes vis tiek, ar taip tokių dar papildomų dalykų, kaip visokių stovelių, ar tai mašinai filmuositės, ar tai einat, prireikia. Ir vis dėlto šioks toks krepšelis jau čia susideda. Taip, kad bet kuriuo atveju nuo nulio neišvengsite jūs to. Antras dalykas, tai pasirūpinti bent jau kažkokią tai papildomą kamerą negu telefoną, nes su telefonu minusas yra tas, kad telefonas jums yra ne tik tai skambučiams jau šiais laikais, ar ne? Yra daug programėlių, kurios notifikacijas visokios meta pranešimus, ar ne? Pastoviai ten vibruoja, skamba ir panašiai. Tu jo kaip kameros ne visą laiką patogiai naudosi, nes tai yra nesąmonė. Arba tu turi telefoną kaip telefoną, arba kaip kažkokį mini kompiuterį, bet kaip filmavimo kamera. Tie, kurie aktyviau kuria turinį, kurie jį kuria nuolat, žino, kad bent jau kažkokią tai kitą kamerą reikia įsigyti. Tada atsiranda, aišku, kitokie priedai. Garsas gali būti tas pats, yra universalių, taip kad čia į garsą investuoti yra ko gero pati likvidžiausia investicija, kuriant turinį, bet yra kiti dalykai, kaip, pavyzdžiui, laikmena ir montavimo programa. Trečia dalis, kuri yra pati brangiausia, ne, yra komanda. Nors, iš tikrųjų, tai nereiškia, kad tai yra tikrai brangiausias variantas, nes šita dalis, jinai netgi dar kartą skaidosi. Tarkim, jūs galite pasiruošti scenarijų 3, 5, 10 į priekį. Tada tiesiog išsinuomojate studiją ir ten vietoj susifilmuoti. Jums studijos videografas išstatys apšvietimą, kameras, nuo to priklausys ir kaina, aišku. Ir tada jums arba atiduos medžiagą, arba jums sumontuos. Kitas dalykas, jeigu komanda susideda iš kelių žmonių, jeigu jūsų turinys yra mobilioje vietoje, ne studijoje, reikia važiuoti ir panašiai, reikia nebūtinai vienos kameros, gal tada ten ir bepilotės orlaivis atsiranda, ar ne? Ir kitas dalykas, aišku, dar jūs konsultuojantis žmogus, tai yra marketingo strategas, redaktorius, rašytojas, kaip nori tai vadink, bet tokiu atveju tos komandos yra pačios brangiausios, nors jų kokybė ir jų apyvartas visą laiką tokios komandos darinio bus pats didžiausias. Bet jūs galite visą tai pradėti nuo mažų žingsnelių iki komandos auginimo. Apie tai mes dar pakalbėsim. Gerai, sekantis žingsnis. O kokį socialinį tinklapį man rinktis? Kartais į šį klausimą jau atsakome, kada mes jau pasirengėme kažkokį tai turinį kurti, nes yra turinys, kuris skirtas, tarkim, ten TikTok'ui, Instagram'ui, ar ne, kaip pavyzdys. Bet jeigu tai yra ekspertinis turinys, dažniausiai tai bus YouTube'as. O Facebook'as visada. Facebook'as yra lyg skaitinė ID kortelė su tavo asmeniniu dienoraščiu. Bet yra tokia taisyklė, nežinau, ar žinote, iš tikrųjų mažai kas žinoja. Yra Google turinio formato taisyklė 7.11.4. Apie šį principą aš kalbėsiu detaliau, bet jeigu trumpai, tai yra taip.
Pačioj pradžiai, kai tu pradedi kurti turinį, tu savo turinį išdėlioji į visas platformas. Ir tai kartoji keletą kartų. Tada, kai jau tu turi tam tikrus analitinius duomenis, tu stebi skaičius, žiūri, kur daugiausiai prisirenka tavo auditorijos ir lengviausiai tau padeda pasiekti tavo tikslų. Nes tikslai vėlgi yra dviejų dalių. Yra populiarumas, yra pardavimai. Bet sakykime, jeigu mes laikomės taisyklės, kad mūsų tikslas yra parduoti, tada mano rekomendacija yra pradėti dėti viską į YouTube ir kurti su YouTube Studio pagalba. Nes Google kompanija yra sukūrusi YouTube'ui specialius scenarijų kūrimo įrankius, kurie labai palengvina su turinio planavimu, kas yra bazė, ne? Pats pagrindas. Dar vienas yra labai svarbus momentas – mitas apie TikTok. Daugelis persimetė į TikTok kaip į naujausią platformą, nes, jinai vėliausiai atėjus. Ir dažniausiai, kai yra naujas žaidėjas, yra pakankamai galingas ir su netgi valstybiniu palaikymu, ar ne, tada tenai daugiausiai atrodo ir populiarumu sulaukia jūsų kūrimas turinys. Bet tas populiarumas vėlgi, nepamirškim, kad tiek Meta, tiek YouTube, tiek TikTok turi savo algoritmo taisyklės. Ir jeigu jūs kažkaip matote, kad viena platforma daug stipriai geriau veikia negu kad visos kitos, tai dar nereiškia, kad tos kitos veikia prastai. Jos tiesiog kitaip veikia. Apie tai aš paaiškinsiu. Kaip pavyzdys labai dažnai, tarkim, Lietuvos vartotojai, ar ne, daugiausiai būna kur? Facebook'e. Dalis jų yra ir Instagram'e. Tada, kai atsirado TikTokas, atrodo, oi, kiek ten daug peržiūrų ir panašiai. Bet nepamirškime, kad tos peržiūros buvo skaičiuojamos irgi skirtingai. TikTok'ui užteko užfiksuoti, kad jūsų video žiūrėjo, jeigu pasižiūrėjo 1,5 sekundės. Tuo tarpu Instagram'e Reelsų peržiūros buvo užfiksuotos, kai buvo peržiūrėtos 3 sekundės, o YouTube'as 5. Tad iš tikrųjų, jeigu jūsų turinį žiūrėjo 5 sekundės, visi parodė peržiūros. Jeigu buvo žiūrėta iki 3 sekundžių, tada matė TikTok ir Reels. YouTube to net neidentifikavo kaip peržiūros, nors pamatė. Štai kodėl per tas 5 sekundės yra svarbu pritraukti dėmesį žiūrėti video. Ir normalu, kad kaip minimum 20-30% per pirmasias 3 sekundės nežiūrės. Bet ten ir net nėra jūsų klientas, nes ten kažkas tiesiog dumskrolino. O jo tikslas buvo žiūrėti, tarkim, humorą, jis tų, tarkim, video žiūriu, kaip kažkas krenta, o ne kažkas dalinasi patarimais, kaip apsisaugoti save nuo ten draudiminio įvykio, kaip pavyzdys, ar ne? Ir ten nelaimė, bet ne to ieško. Taip, kad ir nereikia. Bet kas yra bendra visuose socialiniuose platformose, tai yra komentarai. Ir nesenai Elonas Muskas pasidalino X platformos algoritmo skaičiavimu, kurio naudojasi visos platformos, tik tai skirtingais įvertinimais galbūt, bet komentarai pas visus išskirtinai duoda daugiausiai balų. Ir ne tik tai, kad kažkas įmetė vieną komentarą, bet kai tą buvo komentarą atsakyta ir buvo tos diskusijos, tada jūsų turinys bus labiau matomas, nes tai pritraukia dėmesį, tai yra aktuali tema ir jūs pataikite į tą tikslinę savo auditoriją. Bet čia šiek tiek noriu paminėti apie tam tikras grėsmės, kurios galioja visiems. Jeigu jūs ir identifikavote SOS tinklą, kuris jums labiausiai tinka, jūs vis tiek turite diversifikuoti savo turinį ir skleisti į visus SOS tinklus. Todėl labai rekomenduoju pasirūpinti savo, tai vadinamų landing page'ų, kuriame ypatingai rekomenduoju pradėti rinkti naujienlaiškiam elektroninius paštus. Tai yra numeris 1 jūsų turinio įvertinimo būdas. Ne peržiūros, ne prenumeratoriai, ne komentarai, o elektroninių paštų adresai. Juo labiau, mes žinome, kad būna nulaužė Facebook puslapius, ar ne, YouTube kanalą kažkas tai užblokino. Su TikTok'u atsirado kažkokių ten vėlgi dalykų regioninių, galbūt ir panašiai. Gavote shadow baną ir panašiai, bet jeigu jūs turite savo prekinį ženklą, kuriam atstovaujate, jūs turite turėti tinklapį, kurio pagalba jūs galėsite susirinkti elektroninius pašto adresus ir tada esant reikalui informuoti savo auditoriją apie kažkokius tai jūsų pasikeitimus. Arba tiesiog vykdyti komerciją. Ok, paskutinė dalis. Turinys yra entrepreneurystė. Čia yra svarbus 5 punktai. Pirmas, turėk, kas tave įkvepia.
Tai yra labai paprasta. Tai yra knygos, tai yra muzika, tai yra aplinka, tai yra kažkokie tai turinio autoritetai, kuriuos susieki, kuriais nori būti, kuriuos galbūt kopijuoji. Taip kad rask tai, kas tave įkvepia ir laikykis to. Tada susikurk savo patogią vietą kurti turiniui. Tai gali būti lauke, tai gali būti automobilyje, tai gali būti kažkoje tai pastovi vieta svetainėje, ar tai darbo kambaryje, virtuvėje, nesvarbu. Bet rask patogią vietą, kur kilus minčiai, tiesiog spontaniškai idėjai gimus, kažkoje tai pasidalinti savo tai sugalvotų turinio, vienetų kūrinių, ar ne, sakykime taip, tu galėtum čia ir dabar paimti ir padaryti. Netgi jeigu tai yra kita negu tavo įprasta filmavimosi priemonė. Trečias punktas yra, ką jau šiek tiek minėjau prieš tai, kad augant tavo asmeniniam prekės ženklui, augs ir tavo komanda. Kita rekomendacija, kurios aš pasigendu kitą kartą girdėdamas iš kitų, kai tu kalbi apie kažkokią tai savo paslaugą, nepamiršk rekomenduoti kažko kito. Aš nesakau, kad reikia rekomenduoti konkurentą, ne, bet kas yra tavo ekosistemoje. Tai tikrai labai sustiprina tavo prekės ženklo žinomumą ir atradus netgi partnerių, turinio partnerio, kur jūsų sritis sutampa, jūs pamatysite, kaip tai puikiai veikia. Na ir paskutinis mano patarimas čia, kad visata visą laiką dalina dovanas, bet nepalieka tavęs be iššūkių. Tad šiuo metu Lietuvos turinio kūrėjai labiausiai orientuojasi į, tarkim, Instagramą, tada, aišku, deda į Facebooką ir TikToką. Bet tokią platformą kaip YouTube dažnai pamiršta. Taigi, ir atsiminkit tokį dalyką. Kai atsirado TikTokas, labai daug kas metėsi į TikToką, ar ne? Nes, kam tas Twitteris, ar ne, X'as, kam tas YouTube'as, YouTube mes ten mokomės, ar ne, bet savo turinį tai galim dėti, čia einame į TikToką visi. Arba po to dabar grįžtame į Instagramą, ar ne, nes Facebookas liktai jau ir atsigavo. Bet YouTube platforma, ką aš ypatingai rekomenduoju, yra ta vieta, kur daug turinio kūrėjų grįžta ir būtent YouTube platformai yra daugiausiai įrankių, ypač tiems, kurie kūrė ekspertinį turinį arba dirbo su partneriais, kurie jūsų turinio dėka augina pardavimus. Taigi, tiek aš šiandien norėjau trumpai pasidalinti. Kaip matote, mano aplinka jau visai pasikeitė nuo pirmo epizodo, jeigu matėte pirmąjį epizodą ir dabar matote antrąjį. Sekančiuose epizoduose aš esu suplanavęs kalbėti daugiau apie YouTube platformą ir apie Google 7.11.4 taisyklę. Na ir dar, jeigu dar nesu įrašęs, tai apie affiliate marketing ir product placement. Tai, ką aš buvau užsiminęs pačioje pirmoje dalyje, tam aš paskirsiu visai naują epizodą. Taigi ačiū Jums, kurie žiūrėjote. Iki sekančio.